rėmėjas. Naujas greitis, nauji atradimai. Kartu su Baltikum. Mėlėjai, štai vėl penktadienis ir Lietuvos ryto televizijoje aš, Deivis, ir mūsų laida Auksinė daina. Labai ačiū, kad šį vakarą esate su mumis. Mes tikimės, kad vakaras praeis greitai ir labai smagiai. Nu, jį mums šį vakarą tokiu padaryti padės kolektyvas, kuris groja country muziką. Keturi kaimo muzikanto sūnus, broliai Trijonai, 1984 metais atvažiuoja gyventi Šiaulius ir dar su keliais bendraminčiais pradeda groti pačių sugalvotą lietuvišką country muziką. Dabar turbūt Lietuvoje net nėra miesto ar miestelio, kuriame jie nebūtų lankęsi. Yra išleidę 22 audio ir 3 video albumus, organizuoja savo festivalius Country Joninis bei Antrubežiaus. Mėlėjai, garsiais aplodismentais pasitikite grupę Jonis! Grupė Jonis, Pranciškus Trijonis, ansamblio vadovas, akustinė gitara, lūpinė armonikėlė, kazų vokalas, Romualdas Trijonis, stil gitara, mandolina vokalas, Edmundas Grubliauskis, armoniko akordeonas, lūpinė armonikėlė, vokalas, Arvidas Žiauberis, kontrabosas, vokalas ir Artūras Mankus, mušamieji ir perkusė. Labas vakaras, Pranciškų. Labą vakarą, vyrukai. Oi, kiek jūsų čia šį vakarą daug. Kaip nusiteikia? Puikiai, puikiai pas jūs gerą nuotaiką Vilniui, Šiauliuose taip pat, žinokit. Net nebejoju. Aš nebejoju, tikrai. Ar šį vakarą stebinsite mus kokiais taujais kūriniais? Tiesiog šiandien mes pagrosime jums galbūt šiek tiek girdėtas dainas, senesnės dainas ir paskutinį metų sugalvotas daineles. Bet tas dainas, kurias galbūt jūs netgi galėtumėte ir mums padėti padainuoti. Mes manau, aš tikiuos labai. Taip, mes irgi tikimės, kad mūsų publika uždainuos. 33 metai, Pranciškų, wow! Kristaus. 84. Arba mirsim, arba prisikelsim. '84 metais, dar tarybų laikai. Country muzika, ar ji turėjo galimybę gyvuoti? Taip, jau iki mūsų groja country muzika, aš galiu paminėti, tai tiesiog pradininkas lietuviškas country muzikas, Vytautas Babravičius, Simas, Algirdas Klova, Kikilis toks būdavo ansambliukas. Na ir paskui įsijungi labai stipriai Virgis Takienas, kaip žinot. Mes negrojom tą country muziką, jau tą labai švarę, galbūt keletą tokių dalykėlių yra. Mes grojom tokią lietuvišką, mišrainę, folk country. Tai va, tiesiog sugalvojom patys tas daineles, aranžuojam, kažką tai atkartojam. Gerai, mėlėjai, mūsų laidoje visada mes pradžioje paskelbėme balsavimą. Žmonės iš karto gali matyti 10 dainų, kurias jūs šį vakarą atliksite. Ir visada tą balsavimo pradžią ir nutraukimą aš atiduodu mūsų vakaro herojams. Šį vakarą jūs esate tokie, taip kad būkit gerai, paskelkit balsavimo pradžią. Taigi, mėlėjai, labai prašau, skambinkit, balsuokit, kelkit abi rankas į viršų už ansamblio Jonis dainas. Balsavimas pradėtas, gerbimiai, labai gerai. Pati žemaitiškiausia auksinė daina su grupe Jonis. 5 žmonės grojo 14 instrumentų. Tai yra mūsų tėvų pėdomis tikrai einama ta muzika. Čia yra lietuviškiai skatmanai, paplokė. Bimbala, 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 babai. Žavėkit mus šitokia faina, liaudiška, country muzika. Reklama. Primenu, kad reklamos metu jūs galite balsuoti. Vakaro daina, mėlėjai. Pirmas šienas. Jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu, numeriu 1670, siųskite trumpąją žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas 01. Mėlėjai, šis vakaras yra skirtas country ir folkui. Taigi pasitikit, grupė Jonis. Lankoj pražydo dobilai,
Grėžilės skardena neramiai. Kartoja šienpjovėms lyg ryto, kad pirma šieno nesulytų, kad neišlytų į žiedų pirmų rasų ir spindulių. Jų šienui žiemą šitaip reikia, tada saldus bus pienas vaikui. Tėvo dalgio ašmenų aušra žiūrėdavo menų. Galandant lyg varpai skambėjo, gandrai į pradalgę lydėjo. Ant tėvo dalgio ašmenų visiems mums buvo čia drąsų. Ir viskas buvo mus visų. Medžius suvadinome mes broliai, su kalnelius kapai senolių. Kol nelauktai žinia baisi, lyg žaibas kilo debesį. Kryželį numušė nuo klevo, tremti nusiųsti atvažiavo. Tėvo dangio ašmenų aušra žiūrėdavo menų. Galandant lyg varpai skambėjo, gandrai į pradalgę lydėjo. Ant tėvo dangio ašmenų žvaigždės raudonis atvartė, ugnim žiūravo nejaukė. Ir skridom bėgiais begaliniais, raudodama dalia tremtėjo. Sapnuos vaidenas dubilai, kad šieną jau per vėlai. Kad rūdys dėlo dalgį pėdą lanko. Ant tėvo dalgio ašmenų aušra žiūrėdavo menų. Galandant lyg varpai skambėjo, gandrai į pradalgę lydėjo. Ant tėvo dalgio ašmenų. Šį vakarą svečiuojasi mūsų laidoje. Gerai, ar jūs galėtumėt mums pristatyti savo komandą? Vat narius ir apie kiekvieną šiek tiek. Jo, žinoma, aš galėčiau pristatyti, tai gal pradėsim nuo senbuvių. Taip. Tai mane jau pristatė, viskas tvarkui. Tai mano brolis Romas, kuris nuo pat pradžių groja ir dainuoja kartu su ansambliu Jonis, tai vienas iš keturių brolių. Tai vat mes dviesi esam, Romaldas. Toliau pagal reitingus eina, rangus eina Tropnas Žemaitis Nulaukis Edmunds Grubliauskis, irgi prisijungė prie mūsų 88-ais atrodo metais. Toliau šiaip pats mūsų gražiausias vyras ansamblyje, turiu labai gražią moterį, tai Arvydas Žiauberis. Kontrabosų groja. Taip. Na ir tiesiog mūsų ansamblėje taip jau atsitiko, kad labai daug pasikeitė būgnininkų. Du iš jų yra jau išėję anapilin, bet paskutinį metu su mumis groja toks jaunas irgi žinomas būgnininkas, su daug grupių yra grojas. Tai Artūras Mankus. Artūras Mankus. Kurštienai. Aš išduosiu žiūrovų paslaptį. Artūras sakė, kad Jonija groja mėnesį. Visą mėnesį. Noriu paklausti. Artūrai, ar neskriaužia jūsų? Kol kas ne. Kol kas ne. Bet sakykime, nu vis tiek vyresni, žinot, žinomas kolektyvas, įsiliet naujam žmogui. Taip jau ir vyresni. Tikrai? Bet reikalavimai dideli. Laiku pradėti ir laiku sustoti. Svarbu pauzės padaryti laiku. Čia taip. Na bet, nežinau, iš kasečių mokėtės?
repetavo. Dabar nebe iš kasečių, iš kompaktų. Iš kompaktų, atsirinkot vis dėlto, taip? Taip. Davė kompaktėlių, sako, gerai, rytoj koncertėlis, man čia viskas sudėlioja. Panašiai. Panašiai. Nu gerai, ačiū labai. Kągi, gerbimieji, kągi, antroji vakaro daina, ten gerai. Na, jei manote, kad šis kūrinis turi tapti vakaro auksiniu kūriniu, numeriu 1670, siūskit trumpą žinutę arba tiesiog paskambinkit. Netikri draugai, žemė per juoda, duona neskani, negraži balta. Medžiai po lietaus, nepatinka tau, nepatinka tau. Nes tu žinai, kad ten gerai, gerai kitame krante, kad ten gerai, gerai kur tavęs nėra. Jeigu tau dabar pasakytų kas, išsikelk būrės, negailės tavęs. Netikri draugai, žemė ši juoda, nepaliksi jos. Nors ir žinai, kad ten gerai, gerai kitame krante, kad ten gerai, gerai kur tavęs nėra. Netikri draugai, žemė per juoda, duona neskani, negraži balta. Kad ir kaip čiulbėtų, pats gražiausias paukštis, nepatinka tau, nes tu žinai, kad ten gerai, gerai kitame krante, kad ten gerai, gerai kur tavęs nėra, kad ten gerai, gerai kitame krante, kad ten gerai, gerai kur tavęs nėra. Gražu, tikrai, tikrai gražu, gera, miela, paprasta. Jūs organizuojate festivalį, Pranciškų, 22 metus jau. 22 dar ne, bet šįmet 20-as, tai Lietuvos, Latvijos ir Estijos kaimo muzikantų ir kapelijų festivalis. Uh-huh. Tai iš tikrųjų toks linksmas, va, kas čia daug yra studijos sėdinčių, kurie žino šitą festivalį. Jis vadinasi ant Rubežius. Rubežius buvo mano vokalo pedagogas. Lengva atsiminti. Tai va, 20 kartą ir iš tikrųjų tai 3 dienas užėntis festivalis Pėšiųjų bulvare, mūsų gražiajam Šiauliu, tai tiesiog pirmą birželio savaitgalį, tai maloniai kviečiam. Būtinai, būtinai. Bet kaip jis turėjo atrodyti prieš 20 metų? Tų kantri kolektyvų turbūt buvo 2.
trys. Nu, iš tikrųjų, tai ne country muzikos festivalis, tai yra folk muzikos festivalis, o jeigu kalbėt apie country muzikos festivalius, tai mes esam, tiksliau mūsų klubas, jo nepastogiai, yra labai daug festivalio priorganizavę, kažkada tai ir kantrijonės buvo, ir šerifo atostogos, tai čia ir sėdė irgi country muzikos atlikėjai, kurie gali papasakoti apie juos. Na ir gaila, kad jie truputėlį nunyko, bet už tai liko vienintelis toks tropnas, kaip žemaitis sakytų, festivalis Visagino country. Oi, vienareikšmiškai, taip, šitas turbūt vienas didžiausių, bet konkrečiai apie jūsų, antrų bežiaus, jis irgi išaugo ir išaugo taip, tarptautinį festivalį. Taip, išaugo, tiesiog prasidėjo taip kukliai mūsų jo nepastogės kemeliai. Kažkada tai plėtėsi, paskui neįsitekom tam kevelį, tai kėlėmės į Pėšėjų bulvarą, tai va tiesiog ten ir linksminėmės dabar. Kaip gyvoja jūsų Jonio pastogė? Beje, kam jį priklauso? Jums ir priklauso? Man tai labai smalsu. Jo, čia mes įkūrėjai ansamblis Jonis yra. Aha. Su manytoj. Ir savininkai. Nu taip, kalbėkim ir savininkai. Taip. Turim klubą Jonio pastogė, tai tiesiog... Muzikantai, kurie groja rimtą, gyvą muziką, gyvą turiu omeny, ne karaokininkai. Gyvą muziką, tai jie žino jo nepastogė, aš visada jos maloniai kviečiu, vasarą daugiau vietos turim, tai galim pakviesti rimtesnės grupės, tai va, iš tikrųjų penktadienį, šeštadienį pas mus yra irgi savaitgalės linksma. Smagu. Dažnai užsukam ten, nes turime spektaklius dažniausiai priešais esančiame kultūros centre. Man sakė, blinus labai mėgsta, ar teisybė ar ne? Visada valgau pas jūs keptą duoną, nu ir jau ten jo, buvo blydai, buvo, ne taip seniai. Gerai, trečioji vakaro daina, Ei Džum Džum. Jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu, numeriu 1670, siūskite trumpai žinutę arba tiesiog paskaminkit. Ei Džum Džum.
smagu. Romai, nepadėkit, žinokit, čia buvo tiek džiaugsmo visiems, ta jūsų tarka tiek... Kai man pačiam patika. Kas čia per instrumentas yra? Atkaptamat, kaip sakoma. Čia parašyta Washburn, yra čia... tokia gitaros firma, bet ryškiai čia yra užklyvota papildomai. Pagreba, nu toks va. Jas! Ar dantys entru būtent. Bet geras. Čia yra tikra tatarka, liaudiška? Ne, šiaip country muziko yra toks bluegrass stilius, jeigu, tai ten labai dažnai naudoja tarkas, jeigu ten pasiklausytume tos muzikas. Taip. Ten būgno nenaudoja, ten tarkas naudoja, ten... Tai mes irgi maždaug. Ir jūs grojate šaukštais, reikia tai daryti. Ne, galima groti su anpirščiais, kur siuvėjai turi tokius anpirščius. Taip, taip, taip. O tu sėda, bet žinot, man čia ir čia, jo. Kad grebiniau būtų... Nu, va, toks reikalas. Šakutėm irgi, ko gero. Nu, su samčiais irgi, man dar geriau gal. Bravo. Kągi, šį vakarą svečiuose yra Albinas Batavičius. Tai nenuilsantis muzikantas, kuris šiaip turi kokią trečią dieną dalyvauti festivalį, bet atvažiuoja jisai kokias 5 dienas prieš. Tai ačiū labai, Albinai. Nu, kol padarysiu, pranuk, kad aš turiu tų daug tokių dainių balbatuškų pas manęs yra tokių, nu, parvina dieną, aš neiš dainių senusiu. O anančiai einu žiūriu, einu tokia magdelė, tokia žiūriu jūsų. Pamilau mergytę gražią, kuri lūpate savo dažą. Antakius taip pat pešioja, plaukus babikop nešioja. O tik vargą aš turėjau, pakol ją įsimylėjau, būčiau verčiau po velnių, nusipirkęs du dvaru. O, gausiai. Nu, ką pradėsi. Gerai, bet Albinai, jūs esate tikras žemaitis, teisingai? Tikra, tiek. Tarp Tauragės ir Šilalės. Žemaičiai labai sunkiai priima naujoves. Kaip žemaitis priėmė country muziką? Pats pavadinimas jau yra amerikietiškas, angliškas. Reikia biškiuką žiūrėti į pasaulį, į ateitį reikia žiūrėti. Taip, tai šitą country mes galime išversti ir kitą per lietuvišką ar žemaitišką pavadinti, kaip nors, kaip norime. Okay. Kaip nors. Nu, mūsų jau ne country, o country muzikų. Tai yra mūsų tėvų prosenelių pėdomis tikrai einama ta muzika tokia. Išgirstu tokią muziką, šitokią, tai mūnį kažkaip tai, nu, nežinau, atrodo, kad aš gyvenu ir gyvensiu kažkiek tai metų. Mano senelis 83 metų, būtams tik ženijosi, sulaukė 8 vaikų. Tai... O aš anūks atturo nam pragyventi dar. Tai mūnį dar už kelių metų reik ženytis dar. Nu meluojat, Albinai, jokaujat, tiesa? Jokaujat. Elenai pavojinga sėdėti. Geros kaimynus, ar? Nu gal aš žinau, kaip ten buvo, nežinojau. Na gerai, ačiū Albinai, ačiū jums. Pranciškau, vis dėlto pats žodis, vat jūsų nerzina, kad tai yra, nes tai, ką jūs dabar grojate, vat man iš šalies atrodo, kad tai yra jausų lietuvintas toksai. Jūs faktiškai savo žandrą jau išvystėte. Mes dar nesivadinom country muzikos grupė. Tikrai? Jo, šiek tiek suklydė gal pradžiai. Na, mes visai vadinomės ir kaimiškos muzikos ansamblis, paskui linksmos kaimiškos muzikėlės ansamblis, kai pas mus grojo Vytautas Mundinas, dabar kur grojo būgnais grupėje Vairas ir šviesios atminties Čivinskas Edmundas. Tai tada jau linksmos kaimiškas muzikėlis buvo, net jau buvo didelio kompanijos, 7 žmonės grojom. Tai jau suklyšo šiaudinės kepų. Aš sakau, Joniai, jie visi trys, sakau, o pavardės jūsų sakyt, kaip jūsų pavardės, susižvalgo, Trijoniai. Nu, sakau, žinot ką, tai jūs arba rimtai šnekat arba ne. Taigis vėl prigėlė. Pakartot, trečią kartą, pakartot. Jisai sako, publika gerbimi, sako, kiek galima kartot. Atsukeliai sako, kartot gama tol, kol išmoksit groti. Iškart dar kliūnų nori įsiklausyti. O juk dažniaugi mums reikėjo. Tai iš tikrųjų pakelia žmonėm nuotaiką. Nu jie yra nerealų. Myliu jis labai. Dabar reklama visai netrukus grįžė. Primenu, kad reklamos metu jūs galite balsuoti. Aš žinom daug gerų dainų. Grįžkime
grįžtame prie muzikikės, linksmos kaimiškos muzikikės, kaip jūs sakot, šiaudinės kepurės. Jo, tai gražus valsas, tiesiog šį valsą mes norim paskirti tiems ir muzikantams, ir mūsų klausytėjams, kurių smilkinis puošia jau sidabro gyje. Jau pradėjau puoštis ir aš turiu pasakyti. Ketvirtoji vakaro daina, šiaudinės kepurės. Jei manote, kad šis kūrinys turi tapti vakaro auksiniu, numeriu 1670, suskite trumpai žinutę arba tiesiog paskambinkite. Dainos kodas 04, mūsų laidoje Jonis. Vakaras romų, danguje šoka vis ta žvaigždė. Po nakties aš jau ištiktas komos, kaip nuvytusi lauko gėlė. Tavo sapną paliksiu prieš rytą, kaip podelyje skęsta kava. Jeigu liko dar kas nesakyta, tegul nieks neišgirs niekada. Jeigu liko dar kas nesakyta, tegul nieks neišgirs niekada. Jau suplyšo šiaudinės kepurės, pintos vyžo sudilo seniai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai. Jau suplyšo šiaudinės kepurės, pintos vyžo sudilo seniai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai. Iš namų varo tyla kaštonai ir sudegina rytas spalvas. Aš nei geras, nei perdėtai blogas, o ir tu nebeta. Aš nei geras, nei perdėtai blogas, o ir tu nebeta. Jau suplyšo šiaudinės kepurės, pintos lygos sudilo seniai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai. Jau suplyšo šiaudinės kepurės, pintos lygos sudilo seniai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai. Užuolaidų supasi voras, užliuliuodamas tavo akis. Šitas vakaras kerinčiai juodas, kaip ir meiliai paklydų širdis. Šitas vakaras kerinčiai juodas, kaip ir meiliai paklydų širdis. Jau suplyšo šiaudinės kepurės, pintos vyžos sudilo seniai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai. Jau suplyšo šiaudinės kepurės, pintos vyžos sudilo seniai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai. Ačiū labai. Jeigu jums, mėlyjeji. Kągi, žinot, pats nelaimingiausias žmogus gyvai grojančiose grupėse dažniausiai būna būgnininkas.
O pas laimingiausias dainininkas, todėl kad jis nieko nešiotis neturi. Bet aš žiūriu, kad ir Edmundas. Per metus prisitaupiau. Edmundai, klausykit, kam jums trys? Per 30 beveik metų. Per 30 metų. Tai čia gal pirmoji, čia antroji, čia trečioji kokia tai, ar kodėl trys? 21, 22. Jos plyšta. Jeigu dėl... pastebėjai, merginos, gerbėjos, viskas yra vietoj. A, lipdukai, čia taip, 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 taip. Na gerai, kuo skiriasi šita nuo šitos ir nuo šitos? Čia raudona, čia žalia. Gerai, lūpinės armonikėlės, trys. Kodėl trys? Jeigu kartais pamėščiau. Rimtai? Kokiais dar instrumentais grojate, Edmundai? Aš kažkaip jūs atsimenu tokį multi-instrumentalistą, jūs tikrai daug. Šiaip esu baigęs obojų. O. Ir simfonijomis grojęs. Nieko savo. Bet ansamblyje obojaus neprireikė niekada? Bet kai baigiau ir pardaviau. Ir nusipirkote trys garmoškas. Gerai, gerai, einu prie kito, Romai. Romai, jūs irgi... O, klausykit, mano gitarą atėmėt. Čia jums su, pagal jūsų rasmėjus. Taip, mano gitara. Jūs irgi įdomiai šio dalykais visokiais grainat. Nu, aha, čia, va taip, aš taip gražiai ją vadinu šašlykį, ne? Nors iš tikrųjų čia yra stil gitara, čia amerikietiškas instrumentas. Jį būtinai turi būti jungta? Ne, girdėtumėm va taip, jeigu jūs prie mikrofono prie. Bet sunkiau, nu. O, paklausykim, Romai, nu labai įdomu, tikrai, būkit geras. Jeigu, taip. Nu, pavar. Sunkiai girdės, nes... Taip, pajūkiu. Elektrinis. Taip, elektrinis instrumentas. O šitas tai girdėtų. O? Ja. Labai fai. Kaip vadinasi? Čia mandalina. Čia jau mandalina. Tas Lietuvoj dabar paplit. Anksčiau tai mažai kas groja. Vyresnė amžiaus gal muzikantai grodo mandolinom. O aš kai pradėjau groti, tai mažai kas groja. Dabar tai praktiškai kiekviena kapela tur mandolino. Bet vėlgi, įdomus instrumentas dubliuojasi ir iš bliugrasinis amerikoniškas instrumentus, keturios stygos dubliuotos. Taip. Kad sodriau skambėtų, matyti. Ai. Vienu metu grojama iš kart dviem. Nu, esu... Labai gerai, ačiū Ramukai. A jūs tik vieną te turite instrumentą? Šitas jau ketvirtas, man atrodo. Lenktyniaujat su armonikistu. Iš tikrųjų, jis yra Nidos festivaliai su jo įkritęs į šitą kanalizacijos šulinį. Netgi, tai va, tai vaizduojat, kas iš jo galėjo likti. Tai. Kaip taip įmanoma? Tai. Bet gyvas, sveikas ir skamba labai gražiai. Šitas daugų ežerė plaukė. Rolandas sako, kad ir daugų ežerė matė plaukėjantį. O kaip jūs su tą kanalizaciją įkrito? Niekaip nesupratau, kaip su tokiu galima įkristi? Ėjom Nidui daug muzikantų, gal koks 20-30. Ir taip visi vieną liniją per platų tokį kelią. Taip. Nu ir kas įkrito, aš? Kartu su šito instrumentu? Su šito, jo, jis įskilo ten mane, čia Vinskas Dabrauskų pagavo, jis sako, tau greitai iškviesi, na čia kaulas kaip nelūžęs, bet nieko, jis viskas pakuoja. Supratau. Gerai, draugų, jūsų tarpą šį vakarą dar turime Antaną Foką, ansamblio Sutaras vadovas. Labas vakaras, panas Antanai. Sveiki, gyvi. Na tai dabar šiek tiek apie pažintį su Joniu. Mūsų keliai visą gyvenimą persipino, va šiam gyvenime, kurį gyvenam, tai kažkaip gal dėl to, kad aš irgi šiauliuosi muzikos technikumą, kažkada baigiau, kai dar buvau jaunas, visiškai gražus. O Jonis ten, taigi Šiaulių atvažiavė vienai par kitaip. Įdomus dalykas toks yra, reiškia, vienais metais, nu, Sutaras kapelį irgi tokį pavažinėjantį, šiek tiek moka groti. Tai mes buvom Ispanijai berods 2004 metai ir mes ten dalyvavom tokiam festivalį. Buvo birželio mėno Joninis. Turėjom ten nemažai tų koncertų ir atvažiavom kažką Joninių šventę ir koncertuoja Jonis. Didžiuliai plakatai ant namų, vaikštės vidury sceną parašyti, iškelta tokios mikrofonai paruošta. Nu, džiaugiamės, mesgi pažįstami kažkiek, tai sakom, bet jau pasisveikinsim ar dar kažkaip, tai kur nors nueisim kartu ir jau
laikas lipti į sceną. Nėr to Jonio, suprantat? Nežinau, kas jums ten buvo įvykę. Ir mes pagrojom už Jonį ir labai gerai pagrojom, turėjom jų vieną kūrinėlį, kuris vadinasi Raudoni dobilai. Tai vat Jonio repertuarą mes propagavom, reiškia, lietuviškai ispanai jis suprato, reiškia, ten ne, ar Jonis ar ne Jonis. Labai gražiai atlikom tą kūrinėlį, o paskui jau visas koncertas vyko kaip ir sutaras, bet Jonio vardu, nu, paskui mes ten atsimenu Plungėje atsiskaitėm jau už tą mūsų indėlį į Jonio repertuarą. Neatsimenu. Gerai atsiskaitėm, gerai. Ten, Antanai, gal ten buvo koks vietinis Džonis? Nu, ką ten gali pasakyti, ten Juanas gal koks nors buvo, suprantat, bet iš tikrųjų parašyta Šiauliai, Lietuva ir aš dar turiu bukletus, kaip sakant, taip, kad mes kitą kartą jau jūs pavadavom, tai dabar belieka, kad jūs mus pavaduotumėt. Supratau, ačiū, Antanai. Ačiū, sėkmės. Dėkui. Rytinė armonikėlė, penktoji vakaro dainai, manote, kad ji turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siūskit trumpai žinutę arba tiesiog paskambinkit. Dainos kodas yra 05. Mūsų vakaro svečiai, Jonis. Taigis vėl prigėlė, rytmėti armonikėlė. Brain Moni vynausi, ant už žmogus panusmausi. Taigis vėl prigėlė, rytmėti armonikėlė. Brain Moni vynausi. Mergas vietrus supieplau, gundras medie pavokslau, breisius kalium paladis, lygų žulikas suradis. Ta už longa pešas gausas, at už muogus pamigaus. Taigis vėl prigėlė, rytmėti armonikėlė. Grain Moni vynausi, kad už muogus panusnausi. Lygi patį išaušimą, su dievu tašiau vežimą, sapnavau jie nugaliesu, omžes lyg pitų guliesu. Į kortą kapaleks munėjai, aiškia būčiau nugalėjus. Taigis vėl prikėlė, rytmėti armonikėlė. Grain Moni vynausi, kad už muogus panusnausi. Taigis vėl prikėlė, rytmėti armonikėlė. Grain Moni vynausi, at už muogus panusnausi. Alevu į vėl prikėlė, rytmėti armonikėlė. Grain vėl į kitą ausį, panusnausi. Taigis vėl prikėlė, rytmėti armonikėlė. Rytmėti armonikėlė. Rytmėti armonikėlė. Jūsų svečių tarpe šį vakarą yra ir Virginija Kriaučiūnaitė Našlėnienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Gal pradėkim nuo pat pradžių. Uh-huh. Keturis rinktinius suskrybelėm vyriškius pirmą kartą Šiauliuose, kai buvo filmavimas 10x10, prieito 1984 metais vasarą aš pamačiau. Taip, ir tos dainos buvo tokios ypatingos, ir atsimenu tą, o bažnytėlės čia raudonos.
aš dar pasižiūrėjau taip gražiai bokštai tokie matęs, balti Šiaulių bažnyčios, galvoja, nu ir apie kokias čia tas bažnytėlės jie dainuoja. Labai įsidėmėjau, tie broliukai buvo tikrai įsimintini, žinokit. Taip. Mes susitikom po kelių metų, ačiū, jau Raseiniuose. Taip. Aš vedžiau renginį. Ir žinot, tada tais laikais, 80 kažkelintais, galbūt 7 metais, tada galbūt čia jūs neatsimenat, gerbiamas vedėjau, buvo taip, oficiali dalis, vedėjas turi nesitraukti ir paskui turi pakviesti muzikantus ir taip pat nesitraukti. Reiškia, prieš koncertą reikėjo viską sužinot, kas muzikantai, ką jie nori, kad apie juos pasakytum ir taip toliau. Įeinu į grimo kambarį, aš jau žinojau, kad tai yra Jonis. Ir prisistatau, kas aš tokia, ir jie man irgi sako, Pranciškus Romas Stasys, tada dar buvo brolis Stasys, aš sakau, Joniai, jie visi trys, sakau, o pavardės jūsų sakyt, kaip jūsų pavardės, jie apsižvalgo, Trijoniai, nu, sakau, žinot ką, tai jūs arba rimtai išnekat, arba ne. Nu, Trijoniai pasirodo. Taip. Paskui jau mes pradėjom kartu koncertuoti, atsimenu vieną koncertą. Vedu koncertą, prieina Pranciškus ir sako, klausyk, tu truputį ilgiau pašposink, mums reikia persirengt. Šposinu. Jau žvilgti vieną kulisą nėra, žvilgti kitą, nu nėra. Dar šposinu. Nu žiūriu, kad tie mano šposa jau baigėsi. Į pabaigą, taip. Nu žiūriu, jau tiem žiūrovam jau tų šposų kaip ir gana. Ai, galvoju, apsisuksiu, kas bus, tas bus. Apsisuku, o jie už nugaros užsirikiavę tyliai stovi ir laukia. Tik po koncerto. Romas priejo ir ramiai pasakė, žinai, kol tu ten šnekėjai, mes galėjom ne tik persirengt, bet susibintuot nuo pat kojų iki pat viršugalvio. Gerai, šeštoji vakaro daina, ar meni? Aš manau, čia ir mūsų ansambliečių diduma gyvena tokiais gražiais prisiminimais, bet tarpe jūsų irgi, aš matau, kad galbūt vaikystės, jaunystės kažkokiais prisiminimais gyvenat. Taigi. Gerai, šeštoji vakaro daina, jei manote, kad ar meni turi tapti vakaro auksinė daina, numeriu 1670, siūskite trumpai žinutę arba tiesiog paskambinkite, dainos kodas yra 06. Kvepėjo šieno pradalgė, po nakties mano įgimtiniai paleislėni armeni. Ta nuodėminga šieno kvapa pradalgės, paklydusios grėžlės giesmė, bet visa tai toli išties armeni. O juk dažniaugi mums reikėtų prie stalo susirink kartu, dar turim apie ką kalbėti, dar žinom daug gerų dainų. Pabūkim tyliai ir pažvelkim į medžius sprogstančius lapus, kodėl taip skubame gyventi be jausmo, be tikrų draugų. Prabėgę metai teikia mums išminties, dienų laimingų ir skaudžios netekties. Lai neša vilti laiko upė bėgdama, tyliais akordais lai užlieja jaunystės skambanti daina armeni. O juk dažniaugi mums reikėtų prie stalo susirink kartu, dar turim apie ką kalbėti, dar žinom daug gerų dainų. Pabūkim tyliai ir pažvelkim į medžius sprogstančius lapus, kodėl taip skubame gyventi be jausmo, be tikrų draugų. O juk dažniaugi mums reikėtų prie stalo susirinkt kartu,
apie ką kalbėti. Ar žinom daug gerų dainų? Pabūkim tie ir pažvelkim į medžius sprogstančius lapus. Kodėl tai skubame gyventi be jausmo, be tikrų draugų? Grupė Jonė šį vakarą mūsų laidoje. Ir jūsų svečių tarpe mes turime Aleksandrą Belkiną, grupės Road Band vadovą. Labas vakaras, Aleksandrai. Labas vakaras. Aš neatsimenu, kada mes pranai susitikom su Jonės įsiais. Greitai švesim gal 30 metų. Kadangi mes čia kalbėjom apie amerikietišką kantrį ir lietuvišką, galiu pasakyti, kad praeitais metais liktai, ar už praeitais, praeitais jo, Jonė pastogė, mes gana dažnai važiuojam. Ir atvežiau svečią iš Amerikos. Jis folk, tokį folk, country bluesą grojo. Nu ir žmonių buvo susirinkę, viskas tvarkoja, visi ploja, viskas gerai, nieks nešoka. Amerikietiškas country. Ja. Viskas ok. Paskui išgelbėjo Jonės ansamblis, išėjo į sceną, reiškia, pagrojo, visi pradėjo šokti, ploti. Viskas ok. Ačiū už pagalbą. O kame reikalas? Kame reikalas, kaip jums atrodo? Kodėl? Amerikietiškas, va tai nepatraukia dėmesio. Nežinau, nu gal mes buvom ne ansamblis, o vis dėlto ten dviese. Aha. Akustiškai grojom, jo, galbūt. O kada prisidėjo būgnai ir visa kita, tai nu, ir ansamblis Jonis, kuris žinomas visiems. Penki žmonės grojo 14 instrumentų. Dar taip nėra buvę. Aš ir jūsų kazų paskaičiavau. Jie visą laiką prasideža visų gitarų, liktarnų, visų kurgulų. Nu, kaži, kokų dabar akandų jie čia šitie mano žemaičiai atsitys. Už cibolę bus laiška. Pakartuot. Gausi vernų sielo maistą. Pakartuot. Tai čia yra lietuviškiai skatmanai, paplokit. Bimbala, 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 babaika, bimbala, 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 babaika. Žavėkit mus šitokia faina, liaudiška, kantri muzika. Reklama. Primenu, kad reklamos metu jūs galite balsuoti. Remėjas. Naujas greitis, nauji atradimai. Kartu su Baltikum.